Braškių diena – viena pirmųjų lietuviškų knygelių Android planšetiniams kompiuteriams. Šioje programėlėje rasite šešias linksmas Kęstučio Kasparavičiaus istorijas vaikams. Knygas vaikai galės skaityti patys arba klausyti įgarsintus jų variantus. Kiekvienas puslapis yra interaktyvus. Jame gali pajudinti įvairius daiktus, pavyzdžiui, paspirti kamuolį ar užtraukti užuolaidas. Braškių diena tikrai ilgai neatsibos jūsų mažiesiems. O šią programėlę galite parsiųsti internete adresu programėlės.omnitel.lt.